Pauliau, galima sakyti, kad šiandien tas nusitikimas buvo toks, kokio reikia finalos, ar ne? Be abejo, be abejo. Turbūt finale pirmas varžybos, kur tikrai buvom, negaliu sakyti, kad kitose nebuvom kovingi, bet tikrai ir kovėmės su dvigubą energiją, nusiteikėm tikrai kitaip, manau, ir tą parodo rezultatas. Šitas pralaimėjimas Panevėžyje buvo kaip spyris į užpakalį, ar ne, komandai? Be abejo, buvo kaip spyris į užpakalį, jau po pirmų rungtynių buvo signalo, kad kažkas ne taip mūsų žaidime, bet aišku, tos antros varžybos buvo jau aliarmas, jau taip galima pasakyti, kad reikia kažkokiais nusiteikime, kovingume ir tiek treneriai rodė daug video žiūrėjom, tiek patys pasišnekėjom, kad nu, reikia pradėti tą žaidimą rodyti, kurį demonstravom viso sezono metu. Dabar svarbiausia tokį nusiteikimą į Panevėžį nusivežti. Be abejo. Antanai, atrodo, kad šiuose rungtynėse tas nusiteikimas buvo aukščiausio lygio, koks ir turi būti finale. Tavo mintys apie tai? Taip, tai buvo aukščiausio lygio nusiteikimas. Kaip komanda sureagavo, kai treneris gavo antrąją techninę ir buvo išvytas iš aikštės? Gal truputėlį sutriko kokią minutę, bet paskui atsistatėm į savo vėžės ir žaidėm toliau savo žaidimą. Auč! Auč! Dabar tokį nusiteikimą reikia nusivežti iki Panevėžio, ar ne? Taip. Ačiū tau labai. Nėra už ką.